ponia Širinskienė galvoja apie tai, kad kai Lietuvos Respublikos prezidento rinkimuose buvo bandoma menkinti pretendentę Šimonytę kaip moterį, kuri neturi šeimos ir vaikų. Tačiau ir tuomet premjerui Skverneliui sakiau, kad nėra pats geriausias sprendimas, bet nepamirškime, jeigu jau kalbame apie komunikaciją, kaip Šimonytė apie save yra pasakiusi posėdžių salėje, kada jinai buvo pakviesta atsakyti klausimus. Jinai sakė, aš nesu mergaitė pagal iškvietimą, dėl to aš neįsiu atsakyti, ne? Bet tai mes apie prezidento pasakymą, apie moteris labai plačiai diskutuojame, bet šitą pačios premjerės pasakymą, kuris tikrai yra labai nepagarbus moterims, mes pamirštame ir tada natūraliai bent jau man kyla klausimas, o kodėl mes taikome šiek tiek skirtingus standartus.